Labą vakarą. Taip, trečia mano projekto diena. Vakar vakare išjungęs kamerą padariau dar kelis statymus. Trumpai pasižiūrėsim. Taip, po nelabai sėkmingos dienos buvo rezultatai ant nulio. 500 eurų vokiečių geltonos kortelės sudegino, kaip prisimenat. Vėliau sekė geras live krepšinis ant Lenkų lygos. Stačiau 350, nors maksimumas buvo 480, bet maksimumo neprireikė. Vėliau stačiau Celta. Vėlgi ispanų futbole 300. Ai, stačiau 300 ispanų futbole Celta kortelės ir paskutinis statymas Sasari trečio kėlinio minus pusantro 200. Tai balansas grįžo į tą pirminį pliusą, kuris buvo po pirmos dienos. Pirmadieniais statymų daug nėra, tai šiandien pirmą kartą įsijungiau, dabar vakare. Iškritęs laife lengvas statymas. Pasižiūrėsim, ar limitai nepasikeitė. Šiuo metu akauntas yra nuo atsiradimo pas mane 900 871 eurą pliusę. Per dvi naudojimo dienas. Šiandieną trečia diena. Taip, šiuo metu laife ispanų futbolas, o Osasuna Eibaras, po pirmo kėlinio rezultatas 0-0, kaip matoma. Ir turim statymą. 4,5 geltonos kortelės daugiau. Supeliau žiūrėjus ant koeficiento, matom, jog vis dar viskas gerai. Maksimalus statymas yra 300. Vieną maksimalų pastatysim ir užtenks. Taip, jūsų statymas priimtas, balansas sumažėjo. Na ir gal dar laukiu pertraukos tarp Cervena Zvezda krepšinio. Ai ne, jau panašu, kad nieko nebus. Štai krepšinio Adrijos lygoje maksimumas užėjus ant koeficiento rodo 600 eurų. Tai su akauntu viskas gerai. Bendrovė dar į mane niekaip neatkreipė dėmesio. Žiūrėsim, kiek ilgai toliau tai truks. Tai tiek šiam kartui.